Ką man reiškia Lietuva? Visų pirma, man Lietuva asocijuojasi namai. Lietuva tai yra dalelė manęs. Tėvynė. Šeima. Tai mano gimtinė, tai mano gyvenimas. Tai viskas. Visą laiką norisi grįžti namo, nes čia gimiau, užaugau. Tai mano širdyje ir man Lietuva daug labai reiškia. Lietuva, kaip sakoma, visą laiką širdy bus. Aš esu tikras lietuvis ir visą laiką tuo būsiu ir didžiuosios. Kuo toliau, tuo smagiau. Ir tikrai džiugu, kad valstybė eina į priekį ir kad tik tai toliau ir kad tie žingsniai didėtų į priekį. Lietuva man yra toks jaukumas vakar. Čia yra esmė. Tai mano tėvynė, mano šalis ir tikrai didžiuojas, kad esu lietuvis. Čia augęs, užaugęs, žaidžiu, neišvažiuoju, tai man tai labai daug reiškia, ta prasme. Net nežinau, čia žodžiais neapsakysi, kad... Lietuva tai mano kraštas, tauta, kuri myli krepšinį ir šalis, kurioje galima tobulėti ir siekti savo tikslų. Ypač tas krepšinis suvienėja mumis labai ir esam vieninga, kai ypač prasideda tie visi čempionatai, tai... Aš didžiuojas, kad esu lietuvis. Man čia gera, aš niekur kitur nenoriu. Ir, nežinau, tiesiog mano namai čia. Tai aš nežinau net ką pridurti, kaip tu gali. Viskas gerai. Nebėl tu įdė tokia frazė. Visur gerai, namuose geriausia. Na, visų pirma, tai yra mano gimtinė. Aš labai didžiuojasi, kad esu lietuvis. Net nežinau, ką čia daugiau tipe pridurti. Lietuva tai yra kažkas tai daugiau, nei tik pavadinimas, nei šalis, tai yra toks jausmas giliai viduj kažkur. Tiesiog jie gera būti ir geriausia vieta gyventi. Nėra geresnio krašto už Lietuvą. Su gimtadieniu Lietuva. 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 Su gimtadieniu Lietuva.